Nuo birželio 1-osios prasidėjusio bendrojo priėmimo naujienos aktualiausios abiturientams. Taip, iš tiesų, prasidėjo maratonas ir tas maratonas tęsiasi 2 mėnesius. Norėčiau pakviesti studentus, kad jie nepabijotų pildyti prašymų ir tos prašymus gali pildyti dabar, kadangi koreguoti bus galima bet kada. Net iki Liepos 23-osios dienos bus galimas visos korekcijos, išskyrus tik tai menus ir motivacijos testą, kurie turės jau laikyti kaip egzaminus. Tai pasirinkimas jau bus ankstelesnis. Yra galimybė pateikti įvairius papildomus dokumentus, tai ypač aktualu praėjusiais metais buvo ir šiemet, manau, ta tendencija pasitvirtins, kad tie, kurie yra laikę įvairius užsienio kalbų testus nepriklausomose įmonėse, kaip TOEFL, sakykime, ar kitus variantus, kurie yra ministro dokumentuose aprašyti, tai tam, kad šitas įvertinimas būtų skaičiuojamas konkursinio balo sandaroje, stojantieji turi atvykti su savo dokumentais į bendrojo priėmimo punktą ir tiesiog tas kopijas pateikti. Priėmimo etapai išlieka maždaug tie patys, iki Liepos 23 dienos yra pildomas, koreguojamas prašymas, po to Liepos 27 dieną pirmieji skelbiami rezultatai, na ir toliau visas tas procesas vyksta panašiais laikotarpiais kaip ir ankstesniais metais. Rugpjūčio 13 yra baigiamas priėmimas. Tuos, kurie turi abejonių, sakykim taip, nes būna visokių variantų, turi klausimų, nori pasitikslinti, pasiteirauti, kviečiame į Šiaulių universitetą, į biblioteką, į bendrojo priėmimo punktą, kuris yra įsikūręs 4-ajame aukšte, 409 kabinetas, ten dirba konsultantai, kurie yra pasiruošę atsakyti jūsų visus klausimus. Šiaulių universitetas taip pat laukia abiturientų. Abiturientai verta rinkti Šiaulių universitetą dėl to, kad tai yra nedidelis šiaurės vakarų Lietuvoje esantis universitetas, įsikūrė Šiaulių mieste, turintis pakankamai gilias tradicijas. Jame yra daug naujų studijų programų. Mes galėsim pasiūlyti nuo naujųjų mokslo metų abiturientams pasirinkti tarptautines studijų programas, tai yra bendras studijų programas su užsienio universitetais. Taigi, jeigu abiturientas nori įsigyti gerą specialybę, rasti darbo regione ir ne tik regione, ir pastudijuoti kai kurių specialybių užsienyje, turi rinktis Šiaulių universitetą. Kokie privalumai nedidelio miesto? Nedidelio miesto privalumai yra tie, kad viskas matoma, viskas vyksta čia, viskas čia pat, viską tu gali čia, tau nėra didelių problemų, transporto, logistikos ir taip toliau. Mes aprūpinam abiturientą viskuo, kuo jis tik tai nori. Ir bendrabutis yra, ir biblioteka šalia, ir šalia studijų galima užsiimti kitais nuostabiais dalykais, kurie jaunimui labai svarbus, tai yra dalyvauti kultūros renginiuose, galima dalyvauti meno saviveiklos kolektyvuose, įsijungti į vairias veiklas, netgi pradėti, jeigu turi gabumų ir noro, kurti savo verslą įvairiuose verslo inkubatoriuose ir taip toliau. Manau, ne paskutinėje vietoje yra ir socialiniai dalykai. Aš manau, vis dėlto studentai renkasi studijuoti, kur yra galbūt kažkiek pigiau, kažkiek patogiau. Dėl to visiškai normalu, kad Šiaulių universitetą daugiau renkasi Šiaurės Lietuvos regiono jaunimas. Nes puikiai turbūt supranta, jog čia bus studijuoti patogiau, tai yra prasme, jog ir studijos vyksta beveik centre. Niekur nereikia daug važinėtis, beveik garantuotas visiems yra bendrabutis, jeigu to reikia studentams, ir apskritai viskas yra pigiau. Šiaulių universitetas turbūt yra išskirtinis tuo, kad mūsų bendruomenė galbūt nėra tokia didelė lyginant su kitų Lietuvos aukštųjų mokyklų bendruomenėmis, bet čia yra labai gera, labai šilta mokytis, suteikiamas tikrai geros sąlygos. Ir santykiai su dėstytojais yra, na, kaip turbūt draugo su draugu. Nėra, kad dėstytojai į tave žiūri kažkaip iš aukšto ar, nu, tiesiog tu esi žemesnis už jį, bet dėstytojas tai yra draugas. Ir tada yra sukuriamas tos geros sąlygos tiek mokytis, tobulėti, visada paklausti, jei kažko nesupranti.
yra begalė meno kolektyvų, sporto užsiėmimų, kur gali kiekvienas realizuoti save. Ir aš taip pat džiaugiuosi, būdama studentų atstovybėje ir dirbdama, tobulindama save labiau visuomeninėje veikloje. Pagal reitingus Šiaulių universitetas jau kelinti metai yra pačiame aukso vidurėje, šiemet dar netrupučiuką aukštėliau, esame 7. Ir tai mes vertiname labai normaliai, tačiau pagal studijų sąlygas ir studentų nuomonę mes jau kelinti metai esam pirmame penketuke. Užimame 3., 4. ar 5. vietas. Taigi tai yra labai svarbi žinia abiturientams, kad jie atvažiavę į Šiaulių universitetą turės tikrai labai geras sąlygas studijuoti ir geras sąlygas visai kitai savo saviraiškai. Kokia ta kita saviraiška? Mes drąsiai sakome, kad be dviejų pagrindinių banginių, ant kurių laikosi visi universitetai studijų ir mokslo, mes turime ir trečiąjį. Postudijinę veiklą, neakademinę veiklą, tai būtent, kur studentai šalia didžiulių darbų turi turėti galimybę ir gerai pailsėti, gerai praleisti laiką. Tai yra, turi turėti sąlygas sportuoti, dalyvauti meno saviveikloje įvairiose studentų organizacijose ir štai čia tas trečiasis banginis, postudijinė neakademinė veikla, yra viena iš stipresnių mūsų pusių. Besirenkančiam kur stoti, sunkiausia išsirinkti tinkamą studijų programą. Šiaulių universitetas turi labai įvairias studijas visų 6 stambiųjų sričių ir net 20 krypčių. Nes pasirinkimas yra tikrai labai didžiulis. Kitas svarbus dalykas yra, kad Šiaulių universitetas paskutiniaisiais metais ypač atsakingai peržiūri studijų programas, atsisako nepopuliarių, nepaklausių studijų programų ir kiekvienais metais siūlo naujų studijų programų bloką. Arba tas pačias programas su naujais deriniais, su naujais gretutinių studijų programų deriniais. Tarkim, vien per paskutiniuosius metus labai populiarius yra mūsų naujų studijų programos tokios kaip aplinkos objektų dizainas, finansų matematika, finansų valdymas. Paskutiniu metu vienas iš mūsų prioritetų yra jungtinės studijų programos. Tai štai labai sėkmingai neseniai pradėta yra jungtinė studijų programa su Klaipėdos universitetu kineziterapija. O šiemet siūlome vėl visiškai naują studijų programą su Vroclavo Lenkijos universitetu ekonomika ir darnus valdymas. Jungtinės studijų programos reiškia, kad tikrai bus kokybė dar geresnė. Kelių universitetų geriausia profesūra dėstys mūsų studentams. Jie turės galimybę išvažiuoti, pastudijuoti į kitus universitetus. Taigi atsiveria vėl naujos galimybės, naujos erdvės. Be jokios abejonės mes esame patenkinti ir tomis originaliomis programomis, kurias turi tik Šiaulių universitetas. Tokios kaip specialioji pedagogika, optometrija, sociokultūrinė antropologija, estrados menas. Ir žinoma, populiarios tradiciškai yra kiekvienais metais viešasis administravimas, statybos inžinerija, kūno kultūra, lietuvių filologija ir komunikacija. Šiaulių universitetas siūlo geras galimybes išvažiuoti studijuoti į užsienio universitetus. Čia irgi viena iš tokių stipresnių Šiaulių universiteto pusių yra, nes iš esmės, jeigu studentai nori pastudijuoti kitame universitete, tai turi puikiausias galimybės. Vieną semestrą, kartais ir 2 semestrus. Ir vėlgi čia galiu atsakingai pasakyti, jog grįžę studentai labai parveža mums gerų žinių, jog studijos kituose universitetuose nėra kažko pranašesnės už mūsų Šiaulių universitetą, bet nepasitikrinus niekas to negali pasakyti. Šiais metais Šiaulių universitetas siūlo nemažai tikslinių studijų vietų. Turėsime 32 tikslinės vietas į labai tokias svarbias programas, kurios galbūt ankstyliau šiek tiek sunkiau surinkdavo kontingentą, bet jos yra ypatingai reikalingos ir Šiaulių universitetui, ir Šiaurės Lietuvos regionui, tokios kaip fizika, optometrija, lietuvių filologija, specialioji pedagogika. Ir abiturientai tikrai šiemet, tarkime, negavę valstybės finansuojamos vietos to krepšelio, tikrai gali drąsiai pretenduoti į tikslinę vietą, kurių šiemet, palyginti su praėjusiais metais, Šiaulių universitetas turi ženkliai daugiau. Jaunam žmogui, įvertinant šiuolaikinę darbo rinkos konkurenciją ir kartais tokį nuskambantį neapibrieštumą, o vis dėlto, kaip bus, kai aš baigsiu studijas ir kas manęs laukia,
Tai tikslinis finansavimas šitoje vietoje yra idealus atvejis, nes jūs nuo pirmo kurso pasirinkę tikslinį finansavimą, žinosite būsimą savo darbo vietą iš esmės. Tai yra jūsų praktika, jūsų bakalauro darbas, įvairios kitos užduotis bus siejamos su ta įmonė, kurioje jūs pradėsite dirbti baigę studijas. Tai reiškia, jūs iš esmės per 3-4 studijų metus jūs kaip ir tapsite tos įmonės dalimi. Nei vienas darbdavys pasirašęs ketinimų protokolą, iš tikrųjų nežada mokėti ten tik minimalaus atlyginimo ar kažkokių panašių dalykų, tokių, kai mes išgirstam iš būsimų stojančiųjų klausimą, tai gal aš čia išeisiu ir vis dėlto, sakykime, ką aš gausiu, tai galima kreiptis į priėmimo komisiją, mes galime įvardinti tuos konkrečius darbdavius, pavyzdžiui, informatikos studijų programoje, kas yra sutikęs finansuoti, ir jeigu stojantieji patys jau, sakykime, išradingai pasieško informacijos, tai jie pamatytų, kad visos įmonės praktiškai net esančios regione, o kai kurios yra tikrai ne regione, yra ir Kauno įmonių, Kauno atstovų, sakykime, tai jos tikrai moka gerokai daugiau negu vidutinis tas užmokestis ir taip toliau, nes manau, kad iš kitos pusės tai ir įmonės yra tam tikras įsipareigojimas, situacijos įvertinimas, ir atsakomybės prisijėmimas. Norintis pasirinkti tikslines studijų vietas, turi žinoti apie tam tikrus reikalavimus. Stojantysis pirmiausia turėtų pažymėti tai bendrojo priėmimo prašyme, nes gali būti tokia situacija, kad jis galbūt norėjo, galvojo, bet jis nepažymėjo to dalyko, kad domintų jį tikslinis finansavimas, vadinasi, mes su juo galime nesusitikti ir nepakalbėti apie šitą galimybę studijuoti tokiu vat būdu universitete. Antras momentas, kad stojantysis į universiteto studijų programas minėtas, jis turi turėti 12 balų ir daugiau. Studijuojant įsipareigojimai, aš sakyčiau taip, bendraja prasme yra tokie patys, kaip ir visiems kitiems studentams. Studentas yra siekiama, kad jis būtų akademiškai pažangus, tam jis bus rotuojamas, bet vėlgi rotacijos principas yra lygiai tas pats, kas ir visiems kitiems studentams gavus valstybės finansavimą, jo vidurkis neturi būti mažesnis negu 20% už atitinkamos grupės atitinkamą laikotarpį vidurkį. Šiaulių universiteto studentų atstovybei vienerius metus vadovaujanti Gabrielė Gendvilaitė, baigusi mokyklą Šiauliuose, liko čia ir dėl to nesigaili. Buvo labai labai daug minčių galvoje ir tiek draugai, bendra klasiokai, tikrai daug kas kalbėjo, kad norim važiuoti į sostinę, į Kauną ir pagrindinis tikslas galbūt buvo ne tam tikras universitetas ar studijų programa, bet tam tikras miestas – išvažiuoti, pakeisti aplinką, susipažinti, kad būtų daugiau pramogų ir panašiai. Man Šiauliai buvo artimas miestas, aš gyvenu šalia Šiaulių ir mokyklą, gimnaziją baigiau Šiauliuose. Tai pasirinkau tą miestą iš dalies dėl finansinės situacijos. Iš kitos pusės tikrai buvau susipažinusi su mano srities studijų programomis, tai ką aš pasirinkau ir tikrai žinojau, kad tai yra labai gera studijų kokybė ir galima lygiuotis į bet kurį kitą Lietuvos universitetą, būtent mano studijų programos kokybė. Ir man patinka, kad ta Šiauliuose yra tokia didelė erdvė ir galima labai gerai realizuoti save, labai gerai atskleisti save ir ta mažesnė aplinka galbūt leidžia pasireikšti visiems žmonėm, nepaskestant tarp kitų žmonių didelės bendruomenės. Čia turbūt irgi galima iš čia išvažiuoti studijuoti pagal Erasmus programą. Laisvai yra tikrai suteikiamos geros sąlygos į bet kurią Europos šalį. Ir dabar ne tik Europos šalį, juk yra išvažiavę ir į kitas tolimąsias šalis, mūsų universiteto studentai, Pietų Koreja. Ir tiek tarptautinės sąlygos, tiek įvairūs kiti studijų modeliai, kaip yra studijuojama, tiek kooperuotos studijos, su projektinė veikla susijusios studijos ir panašiai, tai įvairūs inovatyvūs nauji dalykai yra taikomi čia ir beveik kiekvienoje studijų programoje tu su skirtingų dalykų gali susipažinti ir ten mokytis. Visų pirma, turbūt norėčiau pakviesti į pirmą kursų stovyklą, kuri vyks šiais metais rugpjūčio paskutinėmis dienomis, prieš pat rugsėjo pirmosios šventę mūsų Šiaulių universitete. Ir tikimės, kad pirmoji savaitė mūsų universitete bus skirta susipažinti su būtent tomis įvairiomis veiklomis ir
sieksime parodyti, kuo mūsų universitetas yra išskirtinis ir kuo yra įdomi mūsų erdvė, galbūt netgi tiems Šiaulių gimnazijas baigusiems moksleiviams, kiek iš tikrųjų čia dar yra netrastų naujų dalykų ir kviesime įsitraukti į papildomas veiklas ir žinoma parodyti, kiek turime įvairių inovacijų akademinėje srityje ir kiek tobulėti gali kiekvienas studentas. Ir pakviesit į studentų atstovybės veiklą? Žinoma, labai kviečiam į studentų atstovybės veiklą jau dabar domėtis, kas mes esam, ką mes veikiam ir tikrai susipažinsim su kiekvienu per bendrąjį priėmimą, kada atvyks studentai pasirašyti studijų sutartis. Laukiam darbščių, inovatyvių, žingeidžių studentų. Kviečiu jūs rinkti Šiaulių universitetą, o universiteto kolektyvas, dėstytojai, profesūrai ir visi kiti tikrai jūs pasitiks, padės įgyti naujų žinių, įgūdžių ir išeiti iš universiteto, turint įdomią, reikalingą Lietuvai specialybę.